Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes esame Žalgirio arenoje Kaune, transliacijoje, kurią jums dovanoja Kriplekt. Ir šiandien čia Kauno Žalgiris priima svečius iš Gargždų. Ir Stoniulis. 2-0, tą manau rezultatą nusipelnė. Žalgiris gali garantuoti tik tai vienintelį dalyką. Ir tai jau yra akivaizdu, kad kausis su bet kuo ir bet kada. Va čia yra smagu, tai pagrindinis pradžia. Bet vėliau kažkur propolė. Ir čia kartoja komandos draugo nesaikus centimetrų ūgio centras. Na, lengvą metimą atlieka Niukirtas, susikūrė erdvės, bet Piručio rankos vis tiek. Su kokį dar primink, kolega? Gytis Vėlis, gali. Ir jis ten pasakė, na, jeigu tu meti NKL 20 taškų, Žalgirį LKL mesi 10, Eurolygai mesi... Čia būtų 100% taškai. Kryvui niekas nepadėjo, po čia pauto. Šmitas nepataiko, pats į makamolį. Ką nori, tą daro? Šiandien pamėti Trunkauskui, žiūrėk, kad nesigautų laksą. Vakarą laksą atrodė kaip žmogus iš kitos planetos. Balų 27 rungtynėse tai nėra blogai. Kaip Gargždams, tai yra solidžių skaičių legionierius, galų galę Naujosios Zelandijos lygoje, kad ir kokie jie bebūtų, bet rinko po 18 taškų. Štelėje Lelevičius su Lietkabeliu, ko gero ten kelias sekundės žaidė, dabar pats prisiminiau komentavotas rungtynės, nes statistika. O geras tepautas, pakankintas Thompsonas, Birutis padirbėjo, bet Niukirkas laisvas, 3 taškai. Skirtinė komanda, nes prieš ją žaidė pačias pirmasias savo rungtynės, oficialias rungtynės, kaip krepšininkas Žalgirio komandoje ir Motiejus Krivas. Niukirkas prieš Brazdeikį iš toli. Dar vienas taiklus tolimas metimas, jei gerai. O čia Žalgirio ataka po pertraukėlės ir taškus pelno Tomas. Prieš transliaciją pusę kojos jis, pasak Pauliaus Juodžio, netgi nežaistų, jeigu tik tai būtų kam žaisti. Vienas atvejis, kai neišvyksta legionierius po pirmųjų metų, sakyčiau visai sėkmingų. O čia Tomas Dimša. Be pagalbos ginasi Beniočias ir jis suvaldo Lauriną. Išdėsinti komandos draugų Niukirkas. Ir prasidėki vienas prieš vieną. Ir ranka užbaigė ataką. Nacionaliniai lygai. Lelevičius prasiveržimas drąsiai. Nedaug trūko iki laimės Birutis. Šiaip jau rungtynių laikas šiek tiek priekyje atakos laiko. Taip, galutinis rezultatas 86-74.